Labas, čia vėl humoro klubas, vėl Viberio projektas. Mes ir toliau ieškom juokingų frazių, iš kurių būtų galima padaryti stikerius, kurie atsidurtų tose pačiose galerijose kaip ir mūsų stikeriai. Pasitelkėm net ir specialią techniką, kad rastume. Marija sako, kad stikeris galėtų būti plaunas smegenis. Honorable mention. Litą pamečiau, sako Modestas. Kažkaip visiems tai litai. Eli siūlo frazę da. Nereikia šitos frazės. Mindaugas sako taip. Mes jam gal nesakom šį kartą. Kaip gražiai sužaidė. Kaip netikėtai. Žodžių žaismas. Sekantis įdomiausias, kur Mindaugas irgi atsintė. Sakykime, kad tai yra nestumk durų. Ir tai turėtų būti šitą prilipintą prie kur? Durų, kur reikia traukčių. Nestumk durų. Visiškai laužo taisyklės. Toliau tas pats Mindaugas turi laužo taisyklės, be lietuviškų simbolių rašo kapok vedarą. Čia kapok vedarą, ne? Iš karto jam glėb pritarė su ėdant cepelinu. Indrė atitarė jam, sakydama, užčiaubų burną. Ne, Indrė, gal čia jau tu užčiaubų burną. Žilvinas suprantigi. Labai išlikštus priežodis, aš nesiūščiu niekam. Priešai nesiūščiu. Auksė, jei visi, tai visi. Ok, visi, nieko. Monika, labas, ką tu? Labas. Labas. Lina primena vieną video, sakydama, jei norėsite visada suprasite. Geras, bet ne originalus. Ne grybok, dar ne sezonas, man to, bet ne katleračių, ne mylas. Ale, tu kiba crazy toks, ne. Ne, ne kažką. Ir dabar, tada. Eimantas. Čia bėbrų darbo. Ne, šitas nelabai, bet kitas jau man šiaip labai patinka. Šitas geriausias. Kada iškirs, dabar, a vėliau. Aivaras siūlo būk vyras kaip ir tavo močiutė. Fantastika ir tik netrydaliojom gerai. Iki kulno naiskiai. Gerai, mes... Ok, tris favoritus šitos gal, ne? Jo. Nes tung durų. Kur visiškai laužo taisyklės, trečią vietą duodam. Antra vieta, tai vis toks, ne? Kviečiantis. Kada iškirst? Ne, kada iškirst dabar aveliu. Ok, perdodam žodį Mantui. Ejau! Sveiki, čia aš vėl Mantas Katleris. Šį kartą sveikinas iš Portugalijos. Gražus oras čia pas mus, plus 34. Aną kartą iš Helsinkės sveikinus. Ir pasižiūrėkim, ką mums šitie dubetas išrinko kokias frazes. Taip. Pirma frazė yra nestumk dur. Mindaugo. Nebloga šiaip frazė, bet nežinau, nėra tokia super universali. Va štai, jei visi, tai visi, auksas. Šitą frazę pats labai dažnai naudoju ir tikrai žvengiau, kai pirmą kartą perskaičiau. Nes man primena tas situacijos, kai 3 valandą nakties eini iš miesto namojau. Sunkiai eini ir kokie, tarkim, būna penkiese, būna ir tu būtinai netyčiu užsimeni, gal čia hebra, čia žia, gal varom kažkokį čia hesburgers, kažką burgers valgyt kažkokį, kiti kažką, na, mykia, ir po to tu pats, ne, tai jeigu vis varom, tai vis varom, ką aš vienas nevarysiu, ką aš blagi, durnesins kažkokį. Tai va, šita žiauri gera, o dar trečia frazė yra, kada iškirs, dabar vėliau. Irgi nebloga frazė, Eimant matos, kad bahūra frazė, nes panas turbūt nesirašinėtų tokiam frazėm. Ir būtent va dėl tos pražasties, turbūt pati universaliausia ir geriausia, jokingiausia frazė yra jei visi, tai visi. Aš įsivaizduoju, kaip jie galima tikrai dažnai būtų panaudoti Viberį ir dar graž būtų galima paveiksliuką nupiešti. Tai vat, nugalėtoj auksą, laimi džempą, su pasirinktų kažkokiu tenai, ar su savo frazė, ar su mūsų humoro klubo sugalvota. Ir viskas.